Yra tik tai du variantai. Viskas yra labai labai paprasta. Arba tu gazuoji, arba tu stabdai, arba tu kažką aktyviai kuri, arba tu kažką greuni, arba tu esi dešinė, arba kairiai, arba tu esi dievas, arba grybas. Dauguma žmonių neįsikerta. Jie ten prisigalvoja visokių priežasčių, nusima atsakomybę, ten aplinkybė, sako, ten tas, anas, čia vidinės priežastys išorinės. Ne, stop. Čia viskas tavo viduje, tavo mintyse. Skelti visą realybę per pusę. Yra balta, juoda, yra pozityvas, yra negatyvas, yra pilnoji dalis stiklinės, yra tuščioji. Kur tu žiūri? Tu žiūri tuščiai, aha, viskas blogai, palauk. Tai tu atsakingas, kad tu ieškai blogio, save apkreti negatyvų, kitus apkreti negatyvų, skaldyk ir valdyk, tu vampiruoji, tu nieko nesukuri, tu tik tai ardai tai, kas sukurta. O ką reikia daryti? Tai žmonės visi tą daro, visi tingi, visi nieko nenori daryti ir ardyti ir gauti, vampiruoti. O ką reikia iš tikrųjų daryti? Jeigu tu dievas, o ne grybas, tai tu kuri. Ir žmonės tingi tai daryti, jie nenori kurti, jie nori ant gatavo, jie nenori mąstyti, net minties įtempti, kur nueit. Kur tu, brangioji, nori? Tai čia tu turi siūlyti, kur nueit, čia tu turi sugalvoti ir pasiūlyti variantus. Tai tas yra gyvenime kiekvienam žingsnį, tu esi aktyvus ar pasyvus, tu kuri ar greuni. Čia viskas lemia tik tavo požiūrį, tavo motyvas. Jeigu tu iš to nesupranti, tai tu visą gyvenimą laikai ko ant stabdžio ir pyksti, kad kažkas blogai vyksta. Tai nuim koją nuo stabdžio, tai spauk gazą, gazuok, drąsiai daryk, kur kažką, gamink, bent truputį. Ką daro dauguma žmonių? Jie sėdi namuose ant fotelio, depresijai visus kaltina, visi blogi aplinkui, tik aš čia vienas šventas ir geras, ar ne? Atneškite mano lėkštutės, aš noriu valgyti šalytuvas tulikas, reiškia, ir televizorius, nieko daugiau, visą gyvenimą, ir jie nori būti laimingi. Ne, taip nebus. Nori būti laimingas. Tai tu supranti, pasisteng, pamastyk, pagalvok, sukur kažką, dauguma žmonių truputį pakuria, po to sėdi prie teliko visą laiką. Tai patys ir kalti. Tai čia juose problema. Tai čia mąstymė problema. Įsikirski savo minties šaknį, išraukta blogį ir būsi laimingas. Jeigu to nesuprasi, gyvenimas tave dukins, paus, pastovi per visus galus, to bus pragaras. Kodėl pragaras? Todėl, kad tu su savo mintimis nesutvarkai. Sutvarki su mintimis ir viskas tavo gyvenime bus gerai. Viskas, taškas.